Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Panevėžio miesto panorama ir jūs matote Cido areną. Visai netrukus čia įvyks BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kurias pristato Charlie Pizza. Ir čia Panevėžyje Vietos Lietkabelis kovos dėl dar vienos pergalės turnyro lentelėje su pavojingu varžovu Vilniaus ryto klubu. Komandos penkite. Arčiau krepšio čia pirmieji Baltarusio taškai Vilniaus klube ir jie yra atlikti dėjimų. Dabar Kariniauskas gauna kamuolį prieš didžiai sylį. Kol kas amerikietis atstovėjo gynyboje iki šio momento. Čia taškai. Pataikyti 4-3 taškai ir pakartotas asmeninis rekordas. Bet taip LKL čempionate čia sylį. Bet Kariniauskas čempionų lygoje, pasakysiu. Iš karto dvigubą gynybą prieš jį. Į pagalbą Echodui ateina ir komandos draugas. O čia pražanga kitoje vietoje. Ir skaitami yra taškai. Kaip dabar jie taikysi žmonės. Bandė pasakyti užtikrintesnę užtvarą komandos draugų. Čia didžiai sylį, 2+1. Ir vėl taškai praleisti dėl Dimeco. Nusprendė žaisti individualiai ir suklydo. Pilauskas. Koks drasus vaikis, tik pasirodęs aikštėje. Vis daugiau spragų žyga Dimeco žaidime. Atranda Vilniaus rytas, kuriuos ir naudojasi. O čia 3 taškai. Girdžiūnas. Pakilęs ir Martynas Echodas. Po driblingo atakuoja Girdžiūnas ir pataiko ne patį lengviausią metimą. Akimirkai prarado budrumą, čia kamuolį perima Girdžiūnas. Kodėl nekeičia Dimeco Čianakas, aš ne... Ir palaimi rytas. Čia didžiai sylį, pratėsė tą atkarpą, 2+1, ne pirmą. Kulbėtis įmeda kamuolį į būdos aikštelę, ten galvų galėjo, Mindaugas Tupšas pelno taškų. Ir vėl nugarinė užsvarą. Parachovskis gauna kamuolį ir grauna jį iš viršaus. Mindaugas Kupšas nieko negalėjo padaryti čia gynyboje. Bet kur pagalba iš aikštės procentų taiklumo? Sirvydis meta sudėtingą tritaškį, besibaigiant atakos vaizdu sylį. Kartais darinėja didžiai sylį. Gal jam laikas rytas. Kailo Jonas Vainauskas negirdi, ką kalbu, gal pakviestų vyriausiai trenerius. Kulvietis pataiko savo trečiai tritaškį šios dėl. Ryto padarytos klaidos ir net 9 kartus suklydo aikštės šeimininkai. 40-55. Tipčevičius bandė įmesti kamuolį Artiomui Parachovskiui. Šis išsaugo kamuolį savo rankose. 2 taškai ir pražanga. Sudėtinga puskablį, kairė ranka. Dar vienas sudėtingas metimas, dabar jau Sirvydis. Parachovskis kartoja metimą. Šiaip jis toks santūrus, ramų žaidėjas. Kupšių skirtas kamuolys ir Eimantas Bendžius čia gynyboje praleido Mindaugą Kupšą. Oi, Butkevičius, daug greitesnis už Jesaitį, dvigubai greitesnis. Po step-out'o bando sugrįžti laiku prie Echodo, tačiau nesuspėja laiku užsiimti geros gynybinės pozicijos. Žygas Dimecas. Girdžiūnas. Jo perdamas aiškiai Pilauskui, šis iš toli atakuoja, po taiko penktasis Pilausko taškas. Kariniauskas bando ir jis prisitaikyti po taiko. Girdžiūnas. Atiduoda kamuolį tiesiai į rankas Eimantui Bendžiui. Tritaškiai susikūrė savo pranašumą šiandieną Vilniečiai. O, Butkevičius padeda Parachovskijui. Vilnių Nenadas Čianakas kalbėjo, jog jo komanda atrodė kaip žemesnių klasių komanda žaidinti prieš aukštesnių klasių ekipą. Paulius Valinskas arčiau krepšio, 2 taškai. Na, dabar jau perdamas Girdžiūnui. Girdžiūnas neužbaigė šių rungtynių tikšlių metimų. Kaip ten bebūtų, rytas iškovoja įtikinamą pergalę 95-73.